Sveiki, esame Tartu. Man už nugaros namas. Riutlį 17. Kuom žymus šitas namas? Čia prasidėjo gaisras 1775 metais. Ir čia mes galime matyti raudonas plytas ir tokį medžio gabaliuką ir tokias pilkas plytas. Tai kur raudonos plytos buvo namai. Gaisras prasidėjo, kaip ir minėjau, Riutlį 17, tai yra Riutlį 17. O priežastis buvo tokia, kad visi namai Tartu, šiaip visoj Rusų imperijoje, buvo mediniai. Nes Petras nusprendė, kad tik tai Piteryje gali būti akmeniniai namai. Tai sudegė 2/3 miesto. 2/3. Ir netgi sudegė mediniai tiltai. Ir per tiltus netgi persimetė gaisras į kitą miesto upę. Taigi esame dabar Riutlį gatvėje, tokia pėsčiųjų gatvė, miesto centras. Ką tik valgiam, štai šitoj vietoj, krep. Labai skanu. Labai skanu. Neužilgo ateisime į Rotušės aikštę. Guliu aš ant plento, o debesis plaukia, man šviečia į akį kvadratinė saulė. Štai čia miesto simbolis. Besibučiuojantis studentai. Fontanas. Vieta, kur esame, yra Raekoja Plac. Tenai yra tiltas, apie kurį pašnekėsim kitame epizode, bet noriu pasakyti tik tai, kad tas tiltas yra kaip ir įėjimas į Rotušės aikštę. Taigi, fontanas, o čia yra Rotušės pastatas. Rotušės pastatas, matome vėliavas. Estijos vėliava ir Tartu miesto vėliava. Tartu miesto vėliava labai panaši į Lenkijos. Tiksliau, nepanaši. Estai sako, Lenkijos karalius Steponas Batoras padovanojo šitą vėliavą Tartu. Palaukit. Steponas Batoras buvo ne tik Lenkijos karalius. Jisai dar buvo ir didysis Lietuvos kunigaikštis. Reikia pasakoti estams jų pačių istoriją. Taigi, kas čia dar? Viešbučiai, vėliavos, šlovė Ukrainai. Raekoja aptek. Tai yra Rotušės vaistinė. Rotušės vaistinė dirba visą parą. Manau, kad tai vertinga informacija. Geros dienos.